Labas vakaras, gerbiami televizijos žiūrovai. Šiandien su jumis laida Žiūrovo vardu. Jos vedėjas Vadimas Norulinas ir mūsų laidos svečias Mindaugas Sinkevičius. Sveiki. Buvęs Jonavos rajono meras, buvęs ūkio ministras. Kadangi jūs visai neseniai pats išėjot iš ministro pareigų, norėčiau jūsų paklausti, kaip jums per tą laikotarpį pavyko adaptuotis šitam darbe. Ar pajutot jūs malonumo šito darbo, ar buvo kažkoks azartas, ir ar negaila buvo išeiti? Žinot, 10 mėnesių, nepilni metai, matyt, kad tikrai užtektinas laiko tarpas įsivažiuoti, gerai suprasti sistemą, pažinti tą visą ūkį, ūkio ministeriją, pažinti ūkį, apie ką tai, nes kartais mistifikuojama, ne visi gal žino, bet aš tai buvau linkęs net ir pervadinti ministeriją iš ūkio ekonomikos, kad visi suprastų, nes dažnu atveju paprastas pilietis, kai pasakai ūkis, tai nelabai aišku, apie ką tas ūkis, kai žemės ūkis, tai lygiai suprantam. Tai džiugu buvo, kad įsivažiavom ir jautėsi tikrai pagreitis. Natūralu, kad pirmosius kelis mėnesius ten apsigraibai, dar vis tiek visko nežinai, reikia pažinti kolektyvą, 226 žmonės, įvairios veiklos barai, na, pasakysiu, tos tokius pagrindinius, investicijų pritraukimas. Reiškia, kad, na, stengiasi užsienio investuotojus pritraukti atvykti Lietuvą. Kodėl užsienio? Nes dažnai prieš pastatoma, kodėl mes čia nesirūpinam Lietuvos verslo, o traukiam užsienį. Tai kaip pasižiūri tą statistiką, kad užsienietis moka 70% didesnį atlyginimą, kad, na, kaip pasakyti, kad jisai, na, sudaro galimybę tobulėti, nu, kitaip tariant, na, toks socialiai atsakingas, tai tada kažkaip ir norisi orientuotis į tą, na, tvarią ekonomikos plėtrą, pritraukant užsienį investuotojus. Antras dalykas, mes visą laiką Lietuvos verslui irgi ūkio ministeriją padedam ieškoti naujų verslo rinkų. Natūralu, kad dėl Rusijos embargo, dėl sankcijų taikomų Rusijai po Ukrainos konflikto arba, na, sakykime, ten karo veiksmų, tai rinka užsidarė į tą pusę, ar ne? Tai ir mūsų pienininkai, ir mūsų mėsos gamintojai, sakykime, jie turėjo ieškoti naujų rinkų. Tai tokių naujų rinkų ieško ne tik tai jie, bet ieško ir kitos pramonės, tiek tekstilės, tiek medienos apdirbimo, kur galėtų parduoti savo produkciją. Tai ūkio ministerija jinai suorganizuoja arba finansuoja įvairias išvykas į parodas pasaulinės, užmėgs kontaktus ir po kelių kartų žmonės žiūrėk atranda ir Indijoje kažkokius kontaktus, ir Amerikoje, ir Skandinavijoje praplečia rinkas. Tai eksporto augimas jis irgi vyko ir tas džiugu. Tai investicijos, eksportas, turizmas, didžiulis baras. Lietuva, na, gal, žinot, ne Turkija, ne Egiptas, bet mes iš tikrųjų nemažą biudžeto pirago dalį, na, mažą, nemažą, man 5% nemaža, gal kitiem maža, sudaro pajamos iš turizmo. Kiek čia atvyksta turistų, kiek jų čia nakvoja, kiek čia naudojasi spa paslaugom. Tai čia dar vienas baras. Na, inovacijos mokslas, kad mūsų, na, šalis nebūtų tik tai vartotojai, pirkėjai, tie perpardavėjai, kažką nupirkau pigiau, pardaviau užsienį brangiau, mes turim kažką ir gaminti, komercializuoti, sukurti, patobulinti. Tai iš tikrųjų buvo įdomus veiklos metas, manau, kad tai gavom pagreitį ir dabar taip retrospektyviai galvojant, taip ir gaunasi gal, na, ir apmaudu, kad kai jau tu įsibėgėjai, tau takšt, kaip sukirbi ir nukirbi. Kita vertus, na, aš unikalus pavyzdys to, ta prasme, kad išėjau neišmestas, neišvarytas, bet pats išėjau. Na, tai, kaip pasakyti, aš kaip dažnai kartais sakau, kartais reikia atsitraukti žingsnį arba duot gal, kad galėtum sugrįžti. Suprantama, galėjau likti. Manęs tikrai prašė aukščiausių šalies vadovai. Premjeras net kelis kartus įkalbinėjo. Kalbėjom ir su Žaliųjų valstiečių sąjungos pirmininku, kaip jisai mato situaciją netgi ne dabar, net ne apie 17 metus, apie 20 metus, kaip jinai klostysis ir dėl ko man reikėtų likti. Bet aš laikiausiai principingai, netgi ir šeimoje išsiskyrė nuomonės, aš likau prie socialdemokratų, vyresnis Sinkevičius išėjo su atskilusią dalim, na tai čia toks dinamiškas Lietuvos gyvenimas, kartais tos dinamikos, man atrodo, net per daug. Kai jūs atėjot dirbti iš šitos pareigos ministro, jums buvo kažkokių tai staigmenų, ar jūs atėjot ir įsilėjot į darbą iš viso, ar tai buvo sunku? Aš manau, kad keletas mėnesių susipažinsiu situaciją ir tikrai įsivažiavom. Gal sakyčiau taip, kad, na, vis tiek kolektyvas nepažįstamas, ar ne, tu ateini, visi labai subordinuoti, labai klausosi, ką pasakė ministras, tai beveik čia kaip šventas žodis, bet
Bet tuo pačiu matosi ir, kad žmonės kitokie. Sakyčiau, nu, mes Jonava tikrai ne provincija, aš niekada Jonavos nelaikiau provincija, aš laikiau, kad tai yra miestas, vienas iš dešimtuko miestų. Ir tikrai kai kuriem dar didesnėm miestom reiktų pasitempti pažiūrinti mūsų situaciją. Bet žmonės jie kitokie. Čia žmonės, vat, savivaldybė, iš tikrųjų nuoširdesnė. Jie dirba taip, na, atvirai, atvirom kortom, jeigu kažko nesugeba, nu tai matosi, kad nesugeba ir nebandu to paslėpti. Ten yra to tokio, kaip man labiau, labiau oficialiai. Ir biurokratizmo to tokio, ir falšų, sakyčiau, tokio yra, nes, na, aš manau, kad žmonėm, na, galvokim taip, reikia prisitaikyti, ar ne, bet mano vairuotojas, aš buvau šeštasis ar septintasis ministras, kuris vežiojo. Tai žmogui reikia prisitaikyti prie kiekvieno, kiekvienas vienas anksti keliasi, kitas ten kažkoks bendraujantis, kitas nebendraujantis. Nu, reikia prisitaikyti. Ir tas lankstumas ir noras prisitaikyti, paskui gal priveda prie to, kad pameti pats save. Tai nebuvo, galbūt, sakyčiau, kažkokių tai stresų, įtampų, netikėtų situacijų ar pakastų bombų. Natūralu, kad ta situacija ją pamačiusi nėra tokia, kaip pasakyti, gerai nuteikianti, matosi, kad dar, kaip sakant, nearti dirvonai arba dar kažkaip gali išsireikšti, bet tikrai darbo yra ir dar ministrui po manęs ir ateities ministram. Ir jeigu nori, gali, žinot, kaip komunikuosi, gali sakyti, kad va, tai jau, va jie, kad čia nieks nepadaryta, čia tuščia, čia blogai, čia sugriūna, čia kliūna, čia nieko nėra, tai kaip čia, kas čia vyksta, bet nu tai gali apie tai kalbėti. Ir tik tai apgailestauti ir virkauti, arba gali bent užsibrėžti kelis tikslus, ne 110 tikslų, 4-5 ir dirbti tą kryptimą. Ir stebuklai neįvyks dėja ir jo, o jie neįvyksta na, paplovius ar spraktelėjus pirštais. Reikia, na, kaip minimum kadencijos, aš manau, kad ir daugiau. Per 10 mėnesių šitą pavyko nuveikti ir gal bus dar progos apie tai pakalbėti. Bet natūralu, kad esminio radikalaus lūžio jo tokio neįvyksta. Kaip aš suprantu, jūs nenusivylėt tų darbų, nors ir teko tą postą palikt, bet vis tik kaip politikų darbų jūs šito nenusivylėt. Kaip pasakyti, aš pasakysiu savo jausmą. Aš tikrai nesijaučiu, kad aš gailėčiausi, kad man kažkas širdyje ten ar galvoje sakytų, kad nu, kvailas buvai, kam čia jai, va, būtum dabar meru. Gal ir toliau dirbtų merų ir viskas klostosi, čia lyg ir sustiguota, ir kolektyvą žino, ir visi pripratė. Susidarė tokios aplinkybės, aš tikrai, na kaip pasakyti, gal žmonės ir įsižeidė, kad aš išėjau, ne, bet aš jeigu tokiu buvo, tai tikrai nuoširdžiai atsiprašau. Aš kandidatuodamas į merus, aš nevėlavau, manęs dažnu atveju ir politiniai oponentai, arba kažkas norėdami, na tai pasakyti, suintriguoti arba, kaip pasakyti, mane pastatyti kampą, klausdavo, nu tai ką, Sinkevičiu, 15 metais į merus, o 16 į Seimą. Aš sakiau, ne, 16, jokį Seimą nekandidatuos, aš ir nekandidau, nei sąraše, nei vien mandatai. Nieks tada negalvojo, kad galėčiau sulaukti pasiūlymo tapti vyriausybės nariu, aš ir pats negalvojau, tiesą sakant. Tai pasiūlymas, manau, kad jis buvo netikėtas, aš jį priėmiau, tikėdamas, kad galima dirbti visą kadenciją. Aišku, buvau atsargus, čia turbūt, nežinau, mano toks bruožas, nes tikrai nepersikrausčiau. Nei pas tėvus, nei išsinamavau, nei kažką Vilniuje nusipirkau. Kiekvieną dieną aš važinėjau ir buvo tokia kirbanti mintis, kad nu reikia pasižiūrėti, kaip čia pusę metų seksis. Apie Jonines galvojo bus laiškumas, kur mes čia judam ir ar mes stabiliai dirbam, ar nestabiliai dirbam. Nu, bet apie jo, nes kaip tik priešingai nei man buvo spėta, prasidėjo mūsų partiniai rinkimai, rezultatai, naujas pirmininkas ir jo atskira pozicija šiuo klausimu dėl darbo su valstiečiais, dėl darbo valdžioje. Dar aš noriu patikslinti dėl ėjimo į šitą postą. Juk jūs esat partijos narys ir jeigu partija jūs siunčia ir patikė jums tokį postą, turbūt nelabai yra kaip atsisakyti tokio pasiūlymo. Na tai, žinoma, aišku, atsisakyti visą laiką taip galiai, bet aš manau, nu, pagalvokiam taip, kiek kartų tau gali ten siūlyti ministrų būti. Nu, šiaip jau tikrai ir garbė, ir įdomu, ir nauja patirtis. Ir aš nesakau, kad, nu, kaip pasakyti, gal ta šuolis mano ir raida kaip politiko karjeros, jinai labai jau tokia greita ir į viršų.
Dabar, aišku, gal toks atoslūgis, bet aš tikrai nesigaliu. Aš, aišku, kad nu, žmogiškai gali sakyti, taip, aš būčiau stabiliai gyvenęs, dirbęs ir to stabilumo gyvenime, kurio šiaip visiems trūksta, turbūt būtų daugiau, bet pabandžiau, na, aš toks žmogus, kuris nesistengiasi nesidairyti atgal ir sakyti, kad oi, kaip čia nepavyko ar pavyko, 10 mėnesių irgi yra neblogai. Politiko karjera kaip ir amerikiečių kalneliai. Gali labai greit pakilti, bet gali labai greit ir nusileisti. Bet turbūt tai politikas turi priimti kaip ir normalus reiškinys. Aš manau, kad visi turėtų suprasti, na, tas politiko gyvenimas jis yra toks, taip teisingai vardinot, kaip kažkokie tai ar kalneliai, arba gali sakyti, jeigu gali iš alpinisto požiūrio pasakyti, kad užlipi vieną viršūnę, pasižiūri, kad dar yra kur lipti, nu, tai aš užlipau. Galbūt į rajone, tada gal atsirado tokie pasiūlymai. Aš buvau pastebėta, aš šiaip tai iš principo pagalvoju, kad yra anomalija, nes neatsimenu kito atveju, kada kažkokį gerą žmogų, sakykim, puikų merą, purkų rajono vadovą pakviestų iš apačios, iš kažkokios tai mažesnio miestelio, ne iš Vilniaus, ne iš kažkur į centrinę valdžią. Šiaip čia yra toks neįprastas dalykas, vadinčiau. Ir matyti tuo požiūriu man pasisekė. Kita vertus, aš visą laiką suprasdau tiek dirbdamas savivaldybėje, tiek ministerijų, kad nu, vieną dieną gali įvykti net ne dėl mano kalties, kaip ir dabar įvyko. Aš negi nei prisidirbau, nei apsijūgiau, nei kažkam tai įžeidžiau, nei interpeliuotas buvau. Beje, čia dar labai įdomu, kad net mano sprendimas išeiti, kuris irgi, na, kiek aš politikoje esu galvoju 15 metų, aš neatsimenu, kurie ministrai savo norų, nu, va, taip tiesiog sugalvojo dėl politinių aplinkybių, bet savo norų išėjai. Tai daugelis net žmonių, kuriais pasišneku, sako, nesuprantam, tai sako, gerai, politinės aplinkybės, mes suprantam, kad čia dėl jų, o kokios tikrosios aplinkybės? Dėl ko ten išėjai? Tai čia mes suprantam, kad čia eteriui, va, čia kažkokie tai konfliktai partijai, o kokios tikrosios aplinkybės? Visi net ir mano sprendime kartais ieško gilesnių atsakymų, kurių nėra. Išėjau, nes nu, tas ministro portfelis, sakau, jisai ne kažkoks auksinis, ne kažkoks nepakeičiamas. Natūralu, kad politiko augimas arba karjera iššaukia iš kai kurių žmonių ir pavydo jausmą. Be to būna, kad politikas būna nepelnytai įžeidžiamas. Nu, politikai jie patys jau tokie storaodžiai nepriima, tačiau giminėm, draugams tai yra nemalonus tokie dalykai ir tenka atlaikyti tokį polimą, kaip jūs atsilaikot. Tai jūs teisingai pastebėjot, mes politikai ir aš, ir tėvas, ir daugelis tų žmonių, kurie dirba vyriausybė ir esame, apsipranta. Na čia žinot, kaip ir šuo kariamas pripranta, taip ir politikas kritikuojamas pripranta, čia jie tokia duona ir čia mes, ne, kaip pasakyti, gal norėtųsi, kad tos kritikos būtų mažiau, bet reikia tada žiūrėti veidrodį ir galvoti, kodėl ta kritika yra. Ir greičiausiai ne dėl šukuosinos ir ne dėl to, kaip atrodė, bet dėl to, kaip elgėsi. Tai reikia matyti elgesį ir pačio elgseną keisti. Aš esu apsipratęs, tikrai, nu, čia ne kažkokia fikcija, ne mano koks nors tai noras pasislėpti, bet aš pripratęs ir tos kritikos visą laiką buvo ir pagrįstos ir nepagrįstos ir kai kada, na taip žiūri su šypsena veide, bet natūralu, kad pasiskaitogi, žinot, ir mama, ir žmona, ir uošvienė turbūt pasiskaito ir visi. Na, man nieko nesako, bet matyt, kad kažkokius tai vidinius pergyvenimus turi. Tai aš jokaudamas vis sakau, žinot, tapti politiku geriausia, kai vat esi našlaitis. Geriausia iš vaikų namų, tada našlaitis, tėvų neturi. Nu, nėra jokių, kaip pasakyti, tėvų, kurie tave prastumėme namai, ten nupirko diplomą ar vietą. Geriausia būtų neturėti draugų, nes jeigu turi draugų, tai žinot, vis tiek tada atsiranda kažkokios interpretacijos, iš kur tie draugai, kurie dirba, ar verslininkai, ar neverslininkai. Tai vat tokiu atveju yra geriausiai menamai ir dirbti daug nereikėtų, nes kai dirbi, tai ar jeigu padirbsi, žinot, kokiam koncerne, tai tuo į koncerną, sako, jis su kuo dirba ir kaip čia, ar čia oligarchai ar ne oligarchai, prasidės klausimai, nu, kai pabaigi, tai čia per mano pavyzdį, aš
kaip pasakyti, išėjau neinterpreliuotas, neišmestas, ne kažkaip tai prisidirbęs, bet vis tiek vat, visiems labai rūpėjo, kurgi čia tas ministras nusėjęs, ką jis čia dabar dirbs ir geriausia, aišku, būtų nieko nedirbti turbūt, bet nu, ministro atlyginimas netoks, kuris leidžia ilgą laiką nedirbti. Tai po kelių mėnesių tiek darbo reikia ieškotis ir matyt, reikia dalyvauti konkursuose, ką ir darau, o paskui nu, visi lygi ir stebis, o tai jis laimėjo, tai, jis, nu, tai aš 4 diplomus turiu. Patirties šiek tiek valstybinės, tiek merų, tiek privačiam versle, tai aš taip išeina, kad laimėti. Turėčiau nieko nelaimėti, geriausia būtų, kad sėdėčiau kažkur taip po labą. Viešoji erdvėjai visokių nuomonių apie jūsų užimamas ir būsimas pareigos. Vieni sako, kad iš ministro į Jonavos vandenų vadovą patekt, tai yra per daug žema ministrui, jisai galėtų ir geresnį darbą susirast. Kiti sako, kad tai buvo labai šilta vieta ir tą vietą specialiai jums laikė, kad jeigu jūs paliksit postą, kad atitektų specialiai jums, kaip ką jūs galite paaiškinti šito klausimo. Bet tai žinot, aš kartais pasamprotoju, žiūrėkit. Ankstesnis vadovas Jonavos vandenų atsisveikino su įmonė apie gegužės mėnesį ne, ir nuo to laiko neturėjom to vadovo. Tai gegužės mėnesį turbūt mes visi žinojom, kad Sinkevičius grįžta namo į Jonavą ir visi laikėm tą vietą, o jeigu jis būtų spalį negrįžęs ir Skvernelio įkalbėtas negrįžt, būtų tęsęs darbą, tai būtume laikę 4 metus kadenciją to Jonavos vandenų direktoriaus vietą, 4 metus, kad Sinkevičius galėtų kur grįžti. Tai čia tų išvedžiojimų, aišku, jų yra ir bus. Aš manau, kad ką dirbčiau, turbūt jų yra ir bus ir čia nieko tokio. Tik tai, žinot, tikrai tų pasiūlymų šiokių tokių buvo. Ir pats premjeras sako, nu tai gal nori dirbti Vilniui keliose vietose. Pradedant jo patarėjui, baigiant galimybę dalyvauti, nebūtinai laimėti, bet bent jau užsibandyti keliose valstybinėse įmonėse, didelėse valstybinėse įmonėse ir pabandyti ten sėkmę. Visvaldas Matijošaitis pasiūlė savo komandą dirbti. Nu bet žinot, galvoji, Vilniui buvo ministru. Dabar vėl važinėti Vilniui kitą darbą. Nu, nežinau. Kai esi jonavietis, kūrės šitą aplinką, tą, sakykim, vadovavę šitai teritorijai, dirbti Kaunui, galų galę pradedi galvoti apie paprastus žemiškus dalykus. Taigi vis tiek, nu, be politikos, į kurią ten panėrės iki bambos, ar nuo galvos iki bambos, ar nuo kojų iki bambos, vis tiek reikia anksčiau ir vėliau galvoti apie šeimą, apie vaikus. Ir žmona spaudžia, ir matyti, kad jau metai tie, kurie nu, jau sako, kad na, laikas galvoti ir dirbti tėviniai ne tik tai politikų, bet na, ir tėvų galbūt. Tai aš galvoju, o kur ta aplinka yra ramesnė, kur mažiau važinėjimo, kur mažiau streso į Vilnių lakstyti, į Kauną. Tai ta aplinka man labiausiai priimtina, man Vilnius, pavyzdžiui, niekada neprigyjo, man aš Vilnių gyventi nenorėčiau asmeniškai. Tai aš galvoju, kad Jonava yra puikia lokacija. Tebūnie šiuo metu vandenis, aš nebūtinai, tai reiškia, kad aš amžinai gal ten dirbsiu. Gali daug kas keistis ir kitais metais, ir šiais metais, nereikia žiūrėti taip, nu kaip pasakyti. Jonavičius, jūs turbūt dominat labiau kaip meras, kadangi kaip ministras, tai jonavičiams turbūt tai nelabai domina, jo labiau Jonavos vandenų direktorium taip pat, bet po maždaug jau po metų bus vėl rinkimai. Ir, sakyt, gal jūs pretenduosit į vėl į mero postą? Žinau, čia yra partinis sprendimas, aš manau, kad su partija tarsimės, kas būtų geriausia ne man, ne kažkam, o kas būtų geriausia rajonui, ar vienas vadovas, ar kitas, aš manau, kad ir dabartinis, jisai tvarkosi. Manau, kad tikiuosi, kad socialdemokratai nedaro gėdos rajono vadovybei. Gal vieną kitą klaidą tikrai padaro, reikia čia tą pripažinti, kas nedirba, tas neklysta. Kokie mūsų bus keliami kandidatai, labai greit tiesą sakant paaiškės, mes planuojam tą padaryti iki kovo pirmos. Ir tikrai iki, apie kovo pirmą visuomeniai pasakysim, kad mūsų kandidatas į merus bus šitas asmuo, ar Petraitis, ar Jonaitis, ar Marytė, bet greičiausiai visuomeniai žinomos pavardės. Ir kas bus kandidatai į tarybą, gali būti, kad mes netgi pasakysim, kas bus mūsų kandidatas į 20 metais Seimo rinkimas.
Matyt, kad mes nu, šiek tiek kompleksiškai į priekį pasakysim visuomenį, kad nebūtų mėtymusi. Nes aš žinau, kas gali atsitikti. Na, pasakysim, kas bus meras arba kandidatas į merus, ar ne, kuriam mes prašysim visuomenės palaikymo ir balsų. Kad paskui vėl nebūtų interpretacijų. Nu tai va, 19 metais mero rinkimai, o 20 Seimo. Tai ar meras išeis į Seimą? Tai gal iš karto iškelkim tada ir kas ir merus, ir kas į Seimą. Tai kad žmonės būtų nesuklaidinti, kad va štai mūsų kandidatas į merus, ir štai yra kandidatas į Seimą, ir tai yra ne tas pats kandidatas. Nes paskui vėl prasidės interpretacijos ir vis tokie kitokie dalykai. Politiko veikla yra kaip šachmatų žaidimas ir ne visuomet politikai nori viešinti savo sekančius ėjimus. Sakyk, dabar pas jūs partijoje tokie procesai vyksta, kur ar galima pasakyti, kad jūsų partija socialdemokratų skilo? Na, kol kas iš to skilimo aižėjimas galbūt, nes skilimas tai jau kai skyla, tai kažkokios dvi dalys kaip minimum atsirando. Dabar toks gal tos dvi dalys nesigauna dabar kol kas. Čia tik tai išėjo toks konfliktas. Jūs su tėvu pasirinkot skirtingus sprendimus. Kaip jūs dabar gyvenat su šituo? Na, mes tikrai bendraujam ir kalbamės ir požiūriai įsiskyrė ir čia vienas iš daugelio atvejų, kai mes su tėvu skirtingas nuomonės turim, su jie, sakykime, ir gyvenam ir dėl to nesusigadina mūsų santykiai, mes labai abu tolerantiški ir čia vat, turbūt vienas dar iš tūkstančio atvejų, kai paneigė tą išvestą teoriją, kad Sinkevičius, tai čia vat, vos nestatytinis kitos Sinkevičius vyresnė, čia kaip lėlė viską tik tai daro. Tai aš galvoju, kad reikia suprasti ir tuos, kurie atsiskyrė, ir tuos, kurie liko. Tuos, kurie liko, nu tokie kaip aš. Aš galvoju, kad mes tikrai padarėm klaidų tiek prieš Seimo rinkimus, tiek dabar atsisveikindami ir kažkaip nevertindami tų žmonių, kurie išėjo. Aš, pavyzdžiui, nesuprantu, kai partijos taryba nubalsuoja išmesti Antaną Rinkų ilgametį partijos narį ir ploja, kad tai yra visiems labai džiaugsminga situacija. Aš to nesuprantu ir aš, pavyzdžiui, visą laiką komunikavau, ne visą laiką tikrai buvau girdimas, kad nepreikim prie to. Mes žinom, kad taip gali vykti, bet mes prie to sąmoningai visi darykim viską, kad nepreikim. Tai aš likdamas kokią savo poziciją užsibrėžiu. Aš sakau, na žinot, aš esu partijoje 13 metų. Tai yra milžinas moliniam kojam, nepaslankus, sudėtingai valdomas, tos demokratijos atsirado, bet ta demokratija kartais pagimdo ir tokius įdomius rezultatus. Aš sakau, žinot, jeigu mes suklydom, jeigu manifestai, partijos sprendimai nėra teisingi, na, mes patysgi tą ir pasiekėm vidinių demokratinių balsavimų tiesioginiais partijos pirmininko rinkimais. Ir jeigu žmonėm po pusantrų metų, netgi mažiau po metų ir šiek tiek nebetiks ta situacija, visi supras, kad, na, padarė klaidą, tai bus tą galima tą klaidą ištaisyti. Per mane, per kitą asmenį išsirenka naujus lyderius, čia nėra problemos. Kita pusė galvoja, kad yra padaryta nepataisoma žala. Na, kita pusė, kaip pasakyti, aš nors jos visi taip pelnytai ar nepelnytai, sako, atskyleliai, ten bebrai, ten valdžiažmogiai, čia liko prie valdžios. Bet čia dar klausimas. Ta prasme, kad, na, ką jie sako ir ko irgi net mes. Jie sako, žiūrėkit, mūsų manimu, nu, tai yra tų žmonių, kurie atskylo, kai buvo socialdemokratai, kurie premjerai ir ministrai buvo, sako, mūsų manimu, naujasis, jaunasis partijos lyderis Gintautas, derindamas su kitu priešingos partijos lyderiu Gabrielium veiksmus, identifikavo bendrą priešą valstiečius. Ir sutarė, kad reikia juos mušti. O mušti reikia kaip? Sukurti situaciją politinio nestabilumo ir padaryti vyriausybę mažumos vyriausybę. Visi socialdemokratai išeina, tai kas belieka, jeigu būtų išėję. Mažumos vyriausybė. Galbūt tas nestabilumas privestų net ir per pirmo laikių rinkimų. Nu ir kadangi bendras priešas yra, tai kalkim bendrą priešą. Šiaip jau matyti paslėpta idėja susijungimo šiaip tų stovyklų dešinios ir kairės prieš bendrą priešą yra tokia ilgalaikis matymas, kad reiktų Lietuvoje dvipartinės tos sistemos, kurią šiaip iš principo nepritariu. Tai tie žmonės, kurie liko
ne, frakcijų, koalicijų, kuri čia dabar mistifikuojama, jie sako, mes, numatydami tokią eigą, neįgalę mažumos vyriausybę, destabilizaciją politinio gyvenimo Lietuvoje, galbūt net privedant prie pirmalaikių rinkimų, mes pasakėm, mum valstybės interesas, ekonomika, raida, kaip mes esam atpažįstami, kaip, nežinai, kažkokia keistos demokratijos valstybė su be jokių tradicijų šiandien išrinkom, rytoj perrinkom, tai čia taip vyksta tik tai kai kuriuose šalyse, kur ten bardakas didžiulis. Tai pasakymas yra toks, kad mes rūpinamės ir galvojam po valstybę ir mes norim, kad stabili valdžia, na, vis tiek veiktų, darytų, tai būtų ne klaidas, bet veiktų ir dirbtų. Nei kad sugriaut visą. Tai jie pasirinko valstybę prieš partiją. Jie taip teigia. Tai nebūtinai, kad aš perpasakoju, kad taip yra, bet kai čia bandoma pasakyti, kad žinot, jie liko dėl valdžios, tai klausimas, kas dabar tą turi tą valdžią. Net ir man išėjus ministro portfelį atlaisvinus, jiegi galėjo sakyti, kad žiūrėkit, mes likom ten 11-12, tai mums priklauso tas portfelis. Mes dabar deleguosim kažkokį ten. Nieko nedelegavo. Kai kuriegi iš jų, nu, supraskime ir paprastus dalykus. Kai kurie iš jų sąmoningai išeidami iš partijos prarado galimybę startuoti Europos Sąjungos parlamento rinkimuose. Tai kur jūs galvojat, Kirkilas, Butkevičius būtų ten kažkur sąrašo pačioj, nu vis tiek būtų penketukė kažkur. Būtų turėję galimybę išvykti į Briuselį, į patogias, gerai apmokamas pareigybės. Jie sąmoningai išeidami nusikirto savo tą galimybę. Tai sakyti, kad jie žino, čia turi kažkokį labai didelį skaičiavimą, sunku pasakyti. Kita vertus, man nepatinka tokia jų pozicija, kad reikia kurti naują kažkokį darinį, naują politinę jėgą. Aš jiems sakiau, kad nu, jeigu jūs nepatenkite, nu, tebūnie, sukandidantis, dirbam, siūlau dirbti, nu, aš nepatarėjęs, jie dažnu atveju dvigubai vyresni už mane ir po patirtim tai turbūt tris kartus labiau patyrę politikai. Dirbkim kartu, nesiskaidykim. Geriau, jeigu jau padaryta tų klaidų ir jums tas nepasitenkinimas ir situacija netenkina, nu tai gerai, ateisgi po metų pusantrų nauji rinkimai ir pasakykim, kad va, buvo klaida, buvo čia klaida ir pasikeiskim tą valdžią, dieviškant. Nu galbūt jie toli nepabėgs nuo jų, juk rinkimai neužkalnų ten. Aš asmeniškai norėčiau, kad jie kažkada tai rastų jėgų ir grįžtų. Čia žinot, toks paklydėlės sindromas. Reikia kartais pasivaikščioti kažkur, kad suprastum, kad namie geriausia. Politikoje kova vyksta ne tik tai tarp partijų, bet ir partijos viduje. Sakyt, kaip dabar jūs sugyvenat ir bendraujat su partijos pirmininkų Palucku. Normaliai. Nebendraujam. Ir ne dėl to, kad aš nenorėčiau. Tiesą sakant, aš norėjau bendrauti ir nu, rodžiau požymius tokius. Bet na, kas yra nebendraujant? Visą taip, pasisveikinam, labas, viso gero, bet pagalvokim taip. Baigėsi partiniai rinkimai. Na, jis buvo pirmininkas, aš jo oponentas, nelaimėjau. Dievo išėjau, nieko čia tokio. Man, tiesą sakant, gal net mažiau stresų ir daugiau laisvo laiko, kiek jo ten belieka. Tai aš jam sakau, Gintautas, tai gal susėdam, papietaujam, pasišnekam, aš gi atstovas vyriausybėje, ne, dar, ne. Taip, Linas Linkevičius daugiau turbūt užsienį yra nei Lietuvoj, Milda Vainiūtė, na, tai nepartinis žmogus, teisingumo ministerijų vadovaujantis, nu, aš jau toks labiausiai turbūt matomas partinis žmogus visčioj vyriausybėje. Sakau, tai pasitarkim, gal yra partinių pozicijų, kurios reikia įgarsinti, gal, nežinau, taigi, ūkio ministerija rūpinasi ir smulkių ir vidutinių verslų. Smulkus verslas tai kaip tik būtent tie, kurie šiaip jau palaiko socialdemokratus. Na tai kažkaip taip nelikau išgirstas ir mes po pirmininko rinkimų nebuvom susitikę rimtam pokalbiui tet a tet prie pietų ar kavos ar kažkaip kitaip. Na, tai jis, kaip pasakyti, nežinau, ar jis neturi laiko, gal užimtas žmogus ir dar kažkas yra, bet man atrodo, kad na, kai kurie dalykai yra tokie asmenybiniai, kurie man nebūdingi, dabar aš nesiplaku ir man visiškai neskauda, kad gaila, kad nelaimėjau galbūt, bet nėra taip, kad oi, pergyvenu kiekvieną dieną, kaip čia būtų buvę kitai. Aš manau, kad tai yra nenormalu, juk visi partijoje vadovai turi
turi susitikti, kažkokią tai išdirbti, kažkokią tai taktiką arba strategiją. Juk yra pratiniai klausimai, kuriuos reikėtų spręsti kartu. Bet jeigu jūs nesusitinkat ir nebendraujat, tai yra nenormalu. Bet pasirodo, kad... Tai aš taip irgi panašiai įsivaizdavau, kad galvoju, nu žinot, aš vienas iš tų atstovų vyriausybėj, derinsimės, kaip mes čia veikiam, galų gale iš manęs gal paprašys informacijos, nes kas daugiausiai tos informacijos valdo. Vyriausybės nariai, turbūt jie valdo šviežiausiai, vėliau tik tai pasiekia visuomenė, žiniasklaida. Gal prašys manęs kažkokios tai informacijos, gal pagalbos, nu visokių kitokių dalykų, bet to neįvyko, tas nevyksta, taip kažkaip keistai tas atrodo, man asmeniškai keistai, aš, kadangi man netoks tipažos charakterio, tai jis matyti įsivaizduoja, kad taip, galbūt turi kažkokio ar tai piktumo, ar tai ten nuoskaudų, ar tai bendrai veikia kaip vienišius, kaip žinot, kaip katinas, kuris vaikšto vienas. Nu tai čia jo sprendimas, tarpus, mes jam pasiūliau, jis nepriėmė, dieve šventas, padirbau, ir vienas, nu ką dabar. Tik tai aišku, gal keistokai, kai žinot, kai partijos pirmininkas išrinkas kritikuoja vyriausybę, o vyriausybės narys sako, gal mes bendraukim, nu, nežinau, keistokai. Aš norėčiau paklausti jūsų dėl ministrų portfelių, kurios gauna jūsų partija. Sakykim, dalinamės, kada jau praėjo rinkimai, jūs užėmėt tam tikrą vietą rinkimuose, gavot, šiuo atveju gavot tris portfelius ministrų, socialdemokratai aš turiu omeny, ir kamgi imt tokios pareigos, kurios neleidžia jums, kaip socialdemokratams, siekti savo tikslų ir siekti savo socialdemokratų politikos. Nu, sakykime, toks postas kaip užsienio reikalų ministro. Tos pareigos, jos turbūt jokiai partijai nereikalingos ir tos pareigos iš karto įbrūko socialdemokratams, kadangi Linkevičius, jūsų partijos atstovas, jisai jau buvo ministru, jį ir pastatė ir toliau ir visiems ramu visi patenkinti. Nors jisai tas... Nu, tos pareigos jos niekam nieko nereiškia, kadangi per jos jokios savo socialinės politikos jūs tik tai tikrai nepravesit ir neįgyvendinsit. O kągi, Linkevičius, jisai yra tik tai, nu, galbūt ne pas Linkevičius, bet šitos pareigos, tai yra prezidentės padėjėjo pareigos, kadangi užsienio reikalais užsiema pati, o partijai lieka tik tai portfelį jai padovanoti. Aišku, kad turbūt reikia pripažinti, kad tos darybos po jau rinkimų vykusių 16 metais Seimo matyt nebuvo labai sklandžios. Turbūt objektyvų sakyti, nors nu, negali gal taip skirstyti, kad čia vat, socdeminės, čia konservatoriškos ministerijos, čia liberališkos ar liberalų. Bet to reikėtų. Bet iš principo, jeigu taip jau galvoti, tai natūralu, kad kalbant apie socialdemokratus, tai yra švietimas, sveikata ir socialiniai reikalai, tokie trys, gal sakyčiau, pagrindiniai. Na, tai nereiškia, kad sakau, mes negalim pasisakyti apie ūkį, jo lab, kad sakau, daugiau nei pusę milijardų leidžiama smulkiam vidutiniam verslui, socialinį verslą, aš pradėjau socialinio verslo įstatymą, kur ūkio ministerija, tai ar čia ne socialdemokratų reikalai. Tai yra ir kitose ministerijose ką pasakyti, bet natūralu, kad švietimas, sveikata ir socialiniai reikalai yra tokie pamatiniai, vadinkim, tai. Tai tas darybos, matyt, nėra nusisekę. Kita vertus, aš manau, kad žinot, kartais atrodo, kad va, tos darybos vyksta vienai, bet kartais iš tikrųjų tai jos vyksta turbūt turint omeny, nors neįvardinant ir neprisipažįstant, aiškius asmenis. Nu, žinojom, kad turim Linkevičių, kuris jau daug kartų dirbo. Nu tai, žinot, matyt, kad nepasakysi, kad ačiū Linai, tavo paslaugumų neprireikia, arba tu eik pas valstiečius, arba kažkur kitur ir prašykis ten visus daro. Tai tie tokie derybiniai aspektai matyti, kad jie kartais susimaišo su asmenybiniais. Jeigu jums dabar pasiūlytų vėl ministro postą, jūs taip pat nedvejodamas užimtumėt tą postą ar pagalvotumėt? Ne, aš dabar galvoju, kad būčiau labai rezervuotas, klausimas kokį ten galbūt siūlytų, bet, na, žiūrėkit, po to, kai pareiškiau atsistatydinęs ir mano prašymas buvo dekretų tenkintas, respublikos prezidentas ir iš jos komandos
girdėjau ir padėkas už darbą, už tikrai nuoširdų atsidavimą, teisingą požiūrį valstybišką. Mes kalbėjom su premjeru, jisai siūlė kelis kartus grįžti. Nu, jis galite įsivaizduoti, prasme, tos tokios žiniasklaidai pasklidusios kalbos, kad Sinkevičius grįžta į ministeriją, jos buvo. Ir jos buvo iš tikrųjų vykdomos. Na, sakoma, Mindaugai, grįžk. Bet tas grįžk pakete. Tai reiškia, kad jeigu grįžtų, turiu palikti partinę organizaciją, nes nu, mes kai nusprendėm būti opozicijoje vienas. Nu ir pakete dar buvo siūlymas tu jau atskilusiu, kad nu, jeigu mes sukursim partiją savo, tai tu būk jos lyderis ir vadovas. Nu tai, nu, man tai nepriimtina. Aš iškart pasakiau, vėliau, aišku, matyt, keli ratai čia tu norinčių mane perkalbėti buvo, bet aš tam nesiryžau ir manau, kad tai yra teisingas sprendimas, su kuriuo aš gyvenu. Ir galėjau, vat, teoriškai, vat, būtų iš vis humoras neblogas, ar ne? 3 savaitės arba mėnesį palsėjau ir grįžtų atgal į ūkio ministeriją. Nu, įdomu, kaip visuomenė čia tas atrodyt. Ar dabar sulaukius pasiūlymo eit kažkur kitur vadovaut? Aš nežinau, aš manau, kad ateina tas metas, kai, žinot, nebereikia, norisi to stabilumo šiek tiek. Manau, kad grįžau iš ten, kur pradėjau. Čia reikia ir test, gilint vagą, o ne čia mėtytis Vilnius Jonava, tiek to. Jums būnant ministru, teko karts nuo karto dalyvauti televizijos laiduose. Jums buvo užduodami klausimai. Nelabai jūs plakė žurnalistai, pakankamai geranoriškai ir jūs sėkmingai atsakinėjot klausimus. Dabar kilo diskusija dėl Lietuvos radio ir televizijos vadovybės. Kadangi valdantieji atėję į Seimą propaguoja vieną politiką, o žurnalistai Lietuvos radio ir televizijos, jie veda savo. Ir ten irgi žurnalistai ir vadovybė yra šališka. Ar nereikėtų tokiu atveju keisti ir tuos, ir tuos? Aš norėčiau ir taip tikiu, kad taip yra, kad tas nacionalinis arba Lietuvos transliuotojas, nacionalinis, tarinkim, nacionalinis transliuotojas, kad jis išliktų objektyvus, nepolitizuotas ir visuomeniai leistų tiek televizijos laidose, tiek radio laidose objektyviai išgirsti informaciją, ją suprasti, pakomentuotų, bet tame nebūtų jokios politinės, kaip bus sakyti, žinios, užslėptos, ten, nežinau, nepelnytos kritikos ar kažkokio tai va tokio politikavimo. Aš norėčiau, kad tai ir tikiu, kad to siekiama, ir tikiu, kad ta vadovybė to siekia, kad tai būtų nacionalinis patikimas transliuotojas, kur žmogus įsijungia, žino, kad tai yra ne kažkokia tai politizuota laida, ne politizuotas kanalas, ne kažkokia brukama, nežinau, filosofija ir ideologija, kad yra neutrali situacija, nušviečiamas valstybės gyvenimas. Taip, natūralu, kad yra žmonių, ir čia turbūt galima skaičiuoti, kas kam prijaučia, ir tas persimuša. Tai čia aš manau, kad, žinot, kai jau žurnalistas vesdamas laidą nesugeba susitvardyti, ta prasme, nu, mes visi turim pavyzdžiui. Savo požiūrį jūs aš turiu. Aš esu socialdemokratas, kairysis, mano požiūris toks, jūsų gal kitoks, trečio, ketvirto žmogus kitoks. Ir viskas dėl to gerai. Taip. Bet jeigu mes kalbam, jūs manęs klausot kaip politiko, diskutuoja, mane išsako kritika, viskas valio, bet jeigu jūs pradedat, nu taip žinot, aršiau nei opozicija Seime, ar Kubilius, ar kažkas pulti tą žmogų, nu tai taip kažkas tada klausimas, kiek čia yra to profesionalumo, kiek tada prasideda toksai užsleptas, nu, pseudo kažkoks tai aštrumas žurnalistinis, bet jis iš tikrųjų turi prieskonį tą politinį. Mhm. Tai to neturėtų būti, bet aš galvoju, kad čia yra daugiau pačių žmonių profesionalumo reikalas. Ir jeigu to profesionalumo nėra išlaikoma arba jis nu, pametamas kažkur, tai yra vadovybė, kuri turi tą matyti, tą neignoruoti ir kažkaip tai spręsti. O nacionalinis transliuotojas, aš manau, kad jisai turi vykdyti nepertraukiamą, aiškę, skaidrę valstybių visuomenės informavimo misiją prie bet kokių valdžių. Man norėtųsi, kad nebūtų taip, kad nu, ateina valdžia, pasistato savus ir tada ten ditirambai ir šlovė tai valdžiai. Nu, nereikia. Turi būti neutralumas, ekspertiškumas, kažkoks tai, nu, va, tas toksai be jokių prieskumų. Kritika viskas gerai, bet kai ta kritika, sakau, yra tokia, kai tu, mes gi matome, ne, visuomenė mato, kai ateina
vienas laidos tokios kažkokios, pas tą patį ateina kitas, kurį mes kažkaip nuturėm, kad prijaučia arba tame, ir ta pasimato skirtumai, ta visame ta skirtumai neturi būti, jeigu kali vieną politiką, tai kali visų partijų vienodų. Negali būti, kad vieną šiek myliu, kitą biškį mažiau myliu, kitą nekenčiu. Du gubi standartai gal. Tai čia net gal keturgi bus tas standartai, bet čia mano profesionalumo reikalas. Dabar viešoj erdvėj užvyrė karštos diskusijos dėl Aurelijaus Verygos, sveikatos apsaugos ministro. Galimai, kad Veryga pajudino kažkokius tai verslo atstovus arba biznio atstovus ir gavosi toks konfliktas. Jūs dirbdamas savo poste, jums neteko susidurt su to, kad kažkas tai jums paprieštaravo ir kažkas tai būtų nepatenkintas jūsų veiksmais? Na, buvo gal tik tai vienas atvejis, kada mūsų nuomonės išsiskyrė ir dėl to išsiskyrimo, matyt, premjeras nusprendė tą klausimą patikėti sveikatos ministeriją, nors šiaip jau visai ne sveikatos ministerijos kompetencija. Tai, kaip jūs žinot, ūkio ministerija reguliuoja arba na, yra ta institucija, kuri apsprendžia arba įtakoja verslo sąlygas. Ir pačioj pradžiai, kai jau pradėjom tik tai dirbti, iškilo klausimas, va, tas gal garsusis apie alkoholį. Na, kad reikia riboti alkoholio prieinamumą, kad mažiau čia tais visais bambaliais svaigintųsi žmonės, kad mažiau matytume girtų pagriuvusių piliečių. Tai buvo pasiūlytas didelis paketas įvairių pakeitimų. Pradedant, ta dalis jų beje bus įgyvendinta ir pasausio pirmos mes padėjusim, kad savaitgalį, sekmadienį, prekyba sutrumpės, kad atsiras, kad nuo 20 metų galim tik tai pirkti alkoholį. Nu ir krūvo dar dalykų, nes negalėsi nusipirkę salaus neštis rankų, turėsi maišelį neštis, kad nesimatytų ir taip toliau. Pats dar kategoriškiausias buvo kitos specializuotos parduotuvės. Ir šiaip jau, kai tai liečia, na, subjektai, tebūnie turintis alkoholio licenciją, veikia ir jiems dabar sąlygos kažkokios keičiamos, žaidimo arba veiklos sąlygos. Tai kai tas yra siekiama padaryti, tai tas klausimas atitenka ūkio ministerijai ir pasako, kad žiūrėkit, vėl mes tam pritarėm, tam nepritarėm, konsultavome su alkoholio pramonės atstovais, kad tas galbūt iššauktų papildomus kaštus, kad tas tai yra neefektyvu, kad tas išbandyta pasaulio šalyse nepasiteisino. Tai buvo iškylę tokių niuansų, kad ūkio ministerija buvo išsakiusi, kad žinot, na, ten klausimas dėl kokio nors galimybės nešti alkoholį na, atvirai. Nusipirkai parduotuvėje laus skardinę vasarą, neši rankoje ir čia jau bauda administracinė, nes tu reklamuoji, tu leidi visiems matyti, galbūt ir nebūtinai ir paaugliam. Tai sakėm, kad nu, gal čia perteklinis dalykas, nu tai ką dabar prie parduotuvės statysim po policininkai, išeisiu šnapso buteliu tave už pakarpos. Tai buvo išsiskyrimų nuomonių. Ir mes kaip ūkio ministerija sakėm, kad gal neskubėkim, gal dalį tik tai įvėskim, paskui žiūrėkim, koks tai efektas akcizo mokėjimui, alkoholio vartojimo pasiekmėm ir rezultatam. Ir tada taip palaipsniui veikim. Sveikatos ministras buvo kategoriškesnis, aišku, kad na, vis tiek atėjo ta politinė jėga su tokia antialkoholinė retorika ir norais. Tai tas klausimas faktiškai vėliau vyriausybės buvo atiduotas spręsti sveikatos ministrui, o mes buvom tik tai derinančioji šalis. Daugiau kitų klausimų kažkokių nesutarimų jų neįvyko. Turėjom dar šiek tiek tokių skirtingų nuomonių eigoje apie vaistinių veiklą, bet čia tik tai, sakyčiau, darbinio pobūdžio dalykai. O pats ministras Veryga, aš manau, kad jisai tikrai tiki to, ką daro. Jisai yra įsitikinęs, kad tai, ką daro, nereikia tik tai galvoti, kad ten visi vyriausybė yra visiškai bepročiai, nes kai pasižiūri laidas, tai ten išvadina visai kaip. Tikrai žmonės na, vienok veikia ir dirbo ir matė ir iš vidaus ir matyt, kad jie gyvena Lietuvoje ir mato tą situaciją. Jo labiau, kad Veryga ir gyvena Jonavoje už Usalių seniūnijoje. Tai aš manau, kad jisai tiki to, ką daro. Kartais natūralu, kad tai, ką jis daro, kertasi su verslo interesu. Tai natūralu. Turbūt visa visuomenė atsimenat tokį dalyką, kai Seimas, norėdamas kažkas tai irgi su alkoholiu norėjo kokių tai tikslų,
Ir kas atsitiko su prekybos centrais? Visi prekybos centrai pradėjo reikalauti pasų ar asmens dokumentų, nesvarbu, ar tu babutė 90 metų, ar tu jaunolis 20 metų. Visų, be šimties. Atsimenat, koks buvo visuomenės nepasitenkinimas. Ir iš principo, kasgi jį inspiravo? Inspiravo labai preciziškai įstatymų raidę vykdantis prekybos centrai. Juk jie gali pareikalauti asmens dokumento, jeigu jūs keliate tarimo. Jūs man galite kelti tarimo, gal jūs kažkoks. Nu, bet jie tikėjasi nepasitenkinimo ne prekybos centrais, bet valdžia. Nu, tai natūralu, kad ir dabar panašus dalykai vyksta. Aš nesakau, kad viską, ką daro Veryga, aš tam pritariu, bet mes, aišku, buvo kolegos, man etiška ten kažką sakyti. Aš manau, kad jisai gal galėtų veikti, nu taip, nu, ne taip kartais radikaliai ir taip ne taip staigiai, o taip kažkaip tai paruoš visuomenę, paaiškint labiau, ne taip, kad pirmą padarai, paskui tada aiškinėsi, kodėl tą padarai ir tas dažniausiai blinas prikipa. Tai bet kuriuo atveju jam nėra lengva ir manau, kad daug kam jis iš verslo primynė koja, tai matyti, kad verslas tikrai neliks skolingas. Kaip jūs suprantat socialinę nelygybę arba lygybę Lietuvoj šiai dienai, šiom sąlygom? Aš kaip pasižiūriu, žinot, yra ten ta tokia ir posakis, ir man atrodo, dar net daina kažkokia, kad turtingieji turtingėja, o bedniokai arba skurstantis dar labiau skursta. Ir kai žinai, kad daugiau nei 20% žmonių Lietuvoje gyvena ir tas skurdo ribos, tai, na, atrodo, va, išeinė, ne į gatvę. Prekybos centrai, nuvažiuoja Akropolį, nėra kur mašinas pasidaryti. Bet statistiškai žmonių daug, ne, tikrai 20% su virš yra, kurie tas skurdo ribos gyvena. Tai tada kyla įvairių klausimų, tiek dėl šešėlinės ekonomikos, tiek dėl iš tikrųjų skurdo ir socialinės politikos. Ir paskutinį kartą vyriausybėje, kai mes svarstėm, yra toks fundamentalus klausimas. Tai kam dabar padėti pirmiausia, sprendžiant socialinės tas problemas? Nu, socialinės problemos gi atsiranda iš sakykime, pajamų nelygybės. Nu, tai turtingi jie užsidirba, o tie, kurie skursta, nu, tai jie dažniausiai jų gaunamos pajamos vienam šeimos nariui, jos yra labai menkos ir neleidžia išgyventi padoriai. Jau nekalbu apie padorų ten laisvalaikį, kažkokį tai nuėjimą savaitgalį į teatrą ar kažkur į pasportuoti ar į kiną. Tai klausimas visą laiką yra ir buvo net ir visų vyriausybei. Tai ką mes padedam? Ar mes padedam tiem, kurie, na, nelinkia, jie yra darbo biržoje, bet jie nelinkia dirbti, jie turi vaikų, dažniausiai ne vieną ir ne du, o daugiau. Tai ar mes stengiamės padėti tokiem, nu, už kiekvieną vaiko pinigai, negrįšant prie darbo santykių. Kitaip tariant, nu, galima gi padėti ir priešingai, kad jeigu tu esi dirbantis ir turi vaikų, tai kuo daugiau vaikų kaip dirbantis turi, tuo tau mažesni kaip dirbančio mokesčiai. O jeigu tu esi nedirbantis, nu, tai tu nedirbi, algos negauni mokesčių ir nemoki, tai. Tai tau tada tik tai reikia natūrą išmokėti už kiekvieną vaiką pinigų. Tai yra tokių fundamentalių skirtumų. Tai kam labiausiai padėti? Dabar vyriausybė mesėsi tai, kad reikia padėti tiem, kurie dažnu atveju neturi darbo arba neturi darbinių pajamų, turi vaikų ir vat, jiem pirmiausia padės. Tada nepasitenkinimas kyla iš tų, kurie dirba, kurie kabinasi gyvenimą. Tebūnėje gal dirba ne tą darbą, kurį norėtų, ne už tą atlygį, kurį norėtų, galbūt kartais už minimą, bet toks vaizdas, kad jie kabinasi ir jiem valstybė nepadeda. Ir jie kartais nusivelia, ta prasme, kad, sako, nu, yra tokių pavyzdžių, aš nesakau, kad taip visur yra. Jie mato, kad yra kaimuose gerintis, vaikus darantis piliečiai, kurie nieko nesistengia, o jie patys dirba, vaikus bando išleisti mokslą, išauginti ir jiems valstybė nepadeda. O padeda tiem, kurie ten kaime. Taip. Bet nu ir kaime tam ne visi tokie. Ne, objektyvios priežastys yra visokių tų situacijų. Tai valstybė nėra pajėgi visko staigiai viena ir išspręsti. Bet tie žmonės, kurie darbingi, tai žinot, kas su jais atsitinka, jie nusivylė, jie iš vis sako, ai, tai ką, mes geriau važiuojame į Angliją, ten gal valstybė mums geriau pasirūpins. Tai ta socialinė politika, jinai norėtųsi, kad būtų orientuota man asmeniškai. Aš vis tik galvoju, kad reikia atrasti balansą ir reikia padėti tai dirbančiai vidutiniai šeimai. Socialdemokratai ir tose šalyse, kur socialdemokratai
ilgus metus valdė arba prisidėjo prie šalių klestėjimo, Skandinavijos šalis, ta pati Danija, yra būtent apie tai, kad juose yra labai didelė ta vidurinioji klasė, kur vidutinės pajamos, kur ne už minimumą ir ne už pašalpą žmonės gyvena, už vidurinioji stipri klasė. Pas mus jos nėra. Ir jinai niekada nebuvo, kaip pasakyti, kuriama valstybės pagalba. Yra turtingi, yra čia tie per vidurį, kur na, kažkaip jiems sekasi, bet valstybė jiems nelabai ir puola padėti. Nu ir yra tie, kur labai sunku, skursta ir jiem viską duoda. O kadangi duodam, tai nebūtinai jie motyvuoti kažką patys daryti. Reikia stengtis tą politiką keis, kad jeigu valstybė tau duoda, tai ir tu pats kažką darai. Neguli ant pečiaus, neguli ir nevadini, kad tau sunku, bet tu stengiasi auginti morką, auginti vištą, keulę, nu, jeigu dirbti negali. O toks vaizdas, kad na, kartais, sakau, investuojam su mokesčių mokėtų pinigus, bet na, tas socialinė sistema, tie žmonės iš tos, sakykim, savo skurdo taip ir neišliko. Bet dėl to, kad nu, ne patys neparodo pastangų. Bet aš sakau, neabsoliutinu, tai čia jeigu neįsižeidžia tie, kurie tikrai stengiasi ir daro viską, kad ir būtų šeima patenkinti ir vaikai išauginti tinkamai. Yra du žmonės. Mindaugas Sinkevičius jaunas politikas ir Mindaugas Sinkevičius jaunas žmogus. Ar nebūna kartais, kad Mindaugui Sinkevičiui politikui būna nepatogu arba gėda prieš Mindaugą Sinkevičių jauną žmogų? Sudėtinga suderinti tos du viename komplekse. Kaip žmogus, kai norisi būti laisvas, norisi ateiti, išeiti į lauką ir su treningais, ir nebūtinai su kostiumu, ir nebūtinai su džinsais. Norisi elgtis laisvai, norisi išeiti į barą, išgerti alaus ir nepergyvent, kad ten kažkas pamatys ir sakys, kad va, žinot, ministras ar buvęs meras, va čia geria. Tai nu, norisi būti eiliniu žmogum, ta prasme, be jokių kažkokių, tai kaip pasakyti, neįnant į kraštutinumus. Ašgi neinu ir nebaliavoju ir nedainuoju po langais. Tai natūraliu žmogum būnant, matosi, kad vis tiek visuomenė mato, stebi, atpažįsta, pasisveikina, kas yra malonu labai. Džiaugiuosi, kad bėgiuojant dviračių takais vis tiek randu, kas atpažįsta, net ir užsidėjęs kepurę, vis tiek matau, kad pastebiu, supranta ir pamato ir pasisveikina. O kaip politikas, na, kartais žinot, kartais tikrai pagalvoja, kad nežinia, man asmeniškai atrodo, kuo toliau tuo labiau, kad buvimas politikų, jeigu žiūrėti taip vat, racionaliai, ne ekonomiškai, kadangi šiek tiek čia prie tos ekonomikos ir vadybos, Tai yra ne iracionalus dalykas. Tai tampa racionalu, jeigu tau patinka va, tokie dalykai kaip pripažinimas, kaip savirealizacija, kaip galimėjimas keisti, nežinau, savo aplinką, tiek fizinę, materialią formą, tiek va, visuomeniai sukurti kažkokį kitokį požiūrį. Tai va tik tai tie dalykai paverčia politiką na, pateisinamų užsiėmimų. Jeigu žiūrėti racionaliai, atlygis, darbo laikas, stresas, savijauta, įtampa, įtaka šeimai, artimiesiam, tavo vertinimas, kai tu netenki darbo, ką jau minėjau, kad tu tinkamas daržo šakai, darbo biržai ir emigracijai arba kažkur pasislėpimui, tai yra, įvertinus tai nėra racionalu. Bet aš ir politiką ir jau ne dėl to, kad užgyvenčiau namus, o dėl to, kad norėjau keisti savo kraštą, savo Jonavą, taip kaip įsivaizdavau. Ir man tas vidinis pasitenkinimas dėl to yra. O kiti dalykai, numatyti, tada gaunasi kitoj pusėje. Tai dabar kaip pasakyt, tas konfliktas kažkoks yra, bet aš dvynys. Tai du Mindaugai matyt manyje ir tas visuomenininkas, šia eilinis pilietis ir politikas kažkaip sugyvena, nesipyksta. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Su mumis buvo Mindaugas Sinkevičius. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Iki kitų susitikimų.